Labas rytas. Robertas Dargis buvo optimistas. Aš būsiu pesimistas. Pratęsiu krematoriumo temą. Pasaulis yra pakabintas ant kompiuterio snarglio. Amžių sandūroje parašė Gintaras Beresnevičius. Vienas skvarbiausiai ateities gyja gebėjusi užšiuopti 20 amžiaus lietuvių buvo įsitikinęs, kad visokios futurologijos ateityje planuoja tokią marmalynę, kad bus baugu bet kurios prognozės išsipildymo atveju. Netgi labiau teigiamos, geros nei katastrofinės. Baugu net pagalvoti, kur atsidurtų pasaulis, jei tas kompiuterio snarglys vieną akimirką atitrūktų nuo pasaulio nosės. Regis, mes jau seniai gyvename nieko nepagristų įsitikinimu, kad taip atsitikti negali. O kodėl negali? Jei kas nors blogo gali įvykti, tai ir įvyks, sako vienas pagrindinių Merfio dėsnių. Musulmonų teroristai entuziastingai sprogdina lėktuvus, traukinius, žurnalų redakcijas ir pasaulinius kultūros paminklus. Rusija užgrobė Krymą ir Donbasą ir sutrypė šventą net po stalinistams 75 metų Helsinkio baigimąją aktą. Sirijos diktatorius šluoja nuo žemės paviršiaus savo paties miestus ir išvietina visą kelių dešimčių milijonų tautą. Turkija suka iš Atatiurko nubrėžto pasaulietinio kelio, Europos keliais bastosi karo pabėgėlių ordos. Bet nors ir baisus, gazdinantis turėtų būti ne šie ženklai. Esminis klausimas visais laikais buvo ir bus, ar yra atsvara blogiui. Koks yra laisvojo pasaulio atsakymas? Ar yra jis? Dauguma mūsų dar taip neseniai savo akimis matė, kaip griuvo Berlyno siena, kuria, kaip visiems žinoma, blogio imperija buvo atsitvėrusi nuo laisvojo pasaulio. O ką matom dabar? Donaldas Trumpas, laisviausias pasaulio valstybės prezidentas, pradeda statyti didžiulę milijardus kainuosiančią sieną nuo Meksikos. Sieną, kuri atskirs nelaisvai ir nelaisvai pasaulius, kaip 20 amžiaus Europoje, o vieną laisvojo pasaulio dalį nuo kitos. Amerika neįsileis vargšų, meksikiečių, musulmonų ir pabėgėlių ir dėl to bus didi šalis. Bent pusė amerikiečių tuo nuoširdžiai tiki. Laisva tauta tiki, kad ne vieną verslą subankrotinės neįlinis Hamas, besivadovaujantis sąmokslo teorijomis ir protekcionizmu vietoj atviros ekonomikos, sugražins milijonus darbo vietų. Apklausos rodo, kad po kelių dienų Niderlanduose vyksiančiuose rinkimuose už kraštutinio nacionalisto Wilderso partija daugiausiai balsuos ne seniorai, kaip Brexito atveju, o 18-25 metų jaunimas. Wildersas taip pat žada nebeįsileisti atvykėlių iš musulmonų šalių, uždaryti pabėgėlių centrus ir surengti referendumą dėl išstojimo iš Europos Sąjungos. Tiesa, analitikai sako, kad Wildersas nepateks į valdžios koaliciją. Tačiau ar galime būti tuo tikri po Brexito ir Trumpo pergalės? Marine Le Pen, imanti kyšius iš Kremliaus diktatoriaus, turi realų šansą tapti Prancūzijos prezidente. Panašus pokyčiai artėja Vokietijoje. Vengrija, kuri prieš 60 metų viena pirmųjų metė iššūkį blogio imperijai, praktiškai sunaikino opoziciją ir konstitucinį teismą, kolaboruoja su Putinu. Lenkija prieš 28 metus ryštingai demontavusi komunizmą ir tapusi liberalios demokratijos švyturių ne tik vidurio Europai, išsitraukė iš spintos endekiško nacionalizmo ir klero skeletus, pajungė Kačinskio valdžiai konstitucinį teismą, o liberalio opozicija lygina su valstybės priešais. O kokiamis idėjomis vadovaujasi mūsų Seimo dauguma, kurios atstovai aiškina, kad Lietuvai kenkia demokratija ir asmens laisvės? Ar net tomis pačiomis? Nacionalizmo paradas tautų pavasario amžius, taip istorikai vadino 19 amžių. Ar tai, kas vyksta dabar Europoje ir Amerikoje, yra šio parado tęsinys? Gal iš tiesų tai antrasis tautų pavasaris, kaip atsakas į globalizmo uraganus? Tai, kas pastaruoju metu vyksta Europoje ir Amerikoje, nėra laikinas sąmonės pritemimas, kokių pasitaikydavo ir anksčiau. Tai nėra ir demokratijos, politikų kartų kaitos ar arogantiškų politikų problema, kaip bandoma kartais aiškinti. Globalizmas taip pat čia nieko dėtas, nors jį net labai madinga kaltinti. Panašu, kad vakarų tautos nugarą jaučia besiartinantį žemės drebėjimą su tsunami, galinti nušluoti jų gerovės pasaulio trinkeles.
Ar įmanoma tai, kas vyksta, su kuo nors palyginti iš istorijos, kad galėtume bent jau suprasti savo pačių nuojautas? Prieš atsakydami šį klausimą turėtume atsakyti į kitą, hipotetinį. Kas atsitiktų su Žemės planeta, jei Kinijos ir Indijos žmonių pragyvenimo lygį pakeltume bent iki Lietuvos vidurkio? Juk toks ir net didesnis yra kapitalizmo principas. Energijos suvartojimas vienam amerikiečiui 5 kartus didesnis už Kinijos rodiklį. Ir dar nedėra pamiršti, kad energija Amerikoje vartojama taupiau. Net jei energijos kiekis pasauliui netaptų problema, planeta tokio šilumos pertekliaus tiesiog neatlaikytų. Bet nei indams, nei jolpkinams gražiai gyventi neuždrausi. Ir arabams, visiems, kuriems internetas po nosim pakišo jų Eldorado žemės, Europą ir Ameriką. Internetas ištrynė laiko ir atstumo ribas. Viskas yra čia ir dabar. Todėl, jei netolimą ateitį galima su kom nors lyginti, tai nebent su 2-4 amžiaus didžiuoju tautų kraustymuisi, kuris, kaip žinoma, baigėsi Romos imperijos griūtimi 476 metais po Kristaus ir po to stojusiais tamsiaisiais amžiais. Ar dabartinis milijonų arabų pajudėjimas į Vokietiją, Britaniją, Švediją nėra naujo didžiojo tautų kraustymuisi ženklas? O ar Niderlandų, Vokietijos ir Prancūzijos baltasis gyventojas fiziškai nejaučia arabų nacionalizmų pavojaus? Europoje uoste užuodžiama svetimo baime. Regis šį baimę atsirito ir į visų svetimųjų rojų Ameriką. Vidutinis europietis norėtų eliminuoti svetimus. Jis naiviai tiki, kad atsitvėrus nuo barbarų pasaulio ir išvarius svetimus, įmanoma išsaugoti jo rojų žemėje. Po karo sukurta gerovės valstybės oazė. Bet gerovės valstybė ir taip jau traška per siūlės, kad ir kaip paradoksalu, jei galiausiai pakenkė Sovietų imperijos žlugimas. Žlugus blogio imperijai, Europos valstybės ir Amerika išlaisvino gynybai skirtas milžiniškas lėšas, kurias skyrė dar didesniai valdinių geroviai. Todėl Europoje porai dešimtmečių buvo aprimę socialiniai karai. Ta rodė ir socialdemokratų partijų, Blairas ir Schröderis, akivaizdus nutolimas nuo marksizmo dogmų ir liberalėjimas, persidavęs ir Lietuvos kairiesiems. Kam kariauti, kai pinigų ir taip per akis net kvailiausiams projektams? Tačiau pinigų visada bus per mažai, jei kas nors už tave turi jų daugiau. Gynybos biudžeto sumažinimo efektas išseko jau. Antra, gerovės kaina buvo ir dar daugiau svetimųjų tavo oazėje. Kuo geriau gyveno europietis ir amerikietis, tuo mažiau jam norėjosi dirbti juodus darbus. Imigracija augo, svetimųjų geto skurdas ir svetimumas jau kaitina kraują abiem pusėm. Negana to, europietis šizofreniškai skilo. Jis ir nori eliminuoti svetimus ir tuo pat metu naudotis jų darbu. Kaip ir senovės romietis, tingėjęs ginti Romos sienas ir pavedęs tai daryti barbarams, senosios Europos baltasis bando suderinti tai, kas nesuderinama. Bet ar įmanoma eliminuoti 10-20% krašto gyventojų, kaip naiviai tikisi Britai, o panašiai galvoja Olandas, Vokietis ir Trumpas? Kas įvyktų šitiek milijonų svetimų išvarius lauk? Tas pats gerovės valstybės kolapsas, kuris vyksta. Ir vienai blogai. Ir kitų atveju tas pats. Noras gyventi geriau nei dirbti visais laikais buvo kariaunų kūrimosi ir politikos karų varomoji jėga. Jei nepasigamini pats, atimk iš tų, kurie turi. Bet kuriuo atveju tai karas. Vienu atveju socialinis, kitu tarp valstybinis. Taigi, panašu, kad savoka nacionalizmo paradas logiškiau būtų keisti į nacionalizmo armagedonas. Senajame testamente Armagedonas paminėtas tik vieną kartą, apreiškimo 16:16. Kai pranašaujama šioje knygoje, viso pasaulio karaliai bus suburti Dievo didžiosios dienos kovai į vietą, hebrajiškai vadinama Armagedonu. Bet pats mūšis vyks ne prie biblinio Megido kalno, kai bandoma vaizduoti, o visoje žemėje. Pernelyg mistiška. Sunku ginčytis, bet galima prisiminti garsiausio Putino kalinio Chodorkovskio susirašinėjimą iš kalėjimo su nemažiau garsių rašytojų fantastu Borisu Strugackiu. Laiškuose naftos verslininkas ir rašytojas aiškinasi, kur juda pasaulis.
Netrukus pamatysime niūrų ateities veidą, rašo viename laiške Strugackis, nors neįvyks jokia katastrofa ir žmonėje nežus. Kas atsitiks? Žlugs tik vartotojų civilizacija su milijardų žmonių klestėjimu, demokratijų viešpatavimu ir humanizmu. Vakarai nusiris į autoritarizmą, kortelių ir talonų sistemą. Pagal energijos suvartojimą žmonėje atkris į 19 amžiaus laikus, kai garo buvo daug, o elektros mažai. Kas Strugackio pranašystėje turėtų kelti nerimo mums, tai mintis, kad jau po 15 metų Žemėje turėtų vykti karai ne tik dėl naftos, bet ir dėl vandens laukų. Kaip visi puikiai žinome, Lietuva yra idealus vandens laukas, o pusė Strugackio termino jau praėjo. Ar rašytojo vaizduoti ne per daug laki? Masto Strugackis, mano galva, racionaliau už Chodorkovskį. Politinis Europos ir dabar jau ir Amerikos gyvenimas vis akivaizdžiau tai patvirtina. Nors europinės visuomenės atrodo vis racionalesnės, nors mūsų kultūra paremta mokslu, ir apie tai kalbėjo ir Robertas Dargis, ir logiška būtų tikėtis, kad fundamentalizmo ir iracionalumo turėtų sumažėti, viskas vyksta atvirkščiai. Iracionalumo pagreitis stiprėja. Reanimuoti juodžiausi nacionalizmai darosi vis populiaresni. Ar tai nepranašauja nacionalizmo Armagedono? Vis dėlto, kodėl iracionalizmas ima viršų visuomenėse, kurios buvo įtikėjusios apšvietos išganimu? Žmogus nesikeičia. Koks buvo nuodėmingas, kai Kristus ant asilo įjojo į Jeruzalę, toks ir liko šiandien, kai Izraelis skraidome Boeingais. Keičiasi tik technologijos, kurios nieko nekeičia, išskyrus mūsų amžiaus trukmę, banko sąskaitų skaičius ir kitus laikinus patogumus. Užtenka pabloginti šiek tiek žmogaus materialinės sąlygas ir jame nubunda žvėris. Kaip dažnai mes tai pamirštame. Kad ir ką vaizduotume, mūsų klausimai yra amžini, o atsakymai tik laikini. Nepriklausomai nuo to, kad pasaulis gyvena vis geriau, jei visuomenėje yra mažai laimėtojų ir daug pralaimėtojų, lūzeriams, tai rodo ir Niderlandų jaunimo nusiteikimas balsuoti už Wildersą, nebeatrodo, kad visuomenė veikia racionaliai. Jei ima ieškoti iracionalių paaiškinimų, pavyzdžiui, tiki, kad neskaidriais sandoriais garsėjęs Trumpas ar apie tautinius kostiumus kiekvienam vaikeliui klėdintis pagonės iš Seimo, nuvaręs nuo žemės šimtus valstiečių, valdžia padarys skaidresnė. Regis, šiame kelyje yra tik viena kryptis. Kad ir ką sakytų Zuckerbergas, aiškinantis, kad terorizmui, pabėgėlių krizėms ir klimato kaitos iššūkiams įveikti reikia pasaulinio masto koordinuoto atsako. Jei pasikliausime matematiniais apskaičiavimais, o nuvalkėtą pabėgėlių krizę pakeisime tikslesnių didžiojo tautų kraustymosi terminų, atsako gali ir nebūti. Vis dėlto, bet kuris mirtingasis, bandydamas piešti ateities vaizdinė rizikuoja įsipainioti banalybių ir atsitiktinumų voratinklyje. Numatyti, o jei tiksliau, nujausti galima tik ateities dvasę, atmosferą. Bet ne taip minimalistiškai žiūrint šviesios ateities tunelyje nematyti. Mūsų ateities vardiklis yra netikrumas. Netikras esi savo ateitimi, mes tą puikiai įsisąmoninę. Iš esmės planavimas darosi naivus. Ne tik dėl klonavimo, genetikos, kompiuterizacijos, negali nieko pasakyti. Klausimas, ar pasaulis dar funkcionuos po 15 metų, tiek pat pagristas kaip ir tai, ar galėsime susivokti atūžus supertechnologijų, klonuotos medicinos, kosminių gamyklų ir laboratorijų laikui. Niekas to nežino. Niekas negali pasakyti, kas bus po kelių dienų. Rašė mano jau minėtas Gintaras Beresnevičius esė Netikrumas. 15 metų praėjo. Pasaulis vis dar funkcionuoja. Nebėra tik paties Beresnevičiaus, tik jos skvarbaus proto teiginius, cituoju, galingoje Lietuvos protų sankaupoje čia, Vilniaus Grand Resort. Ir kompiuterio snarglys vis dar kybo po pasaulio nosimi. Tad pasidžiaukime tuo, priimdami duotybę, kad netikrumas yra neišvengiama žmogaus gyvenimo sąlyga. Ačiū uždėmesi.